Taigi, sakyčiau, Fuxeris, iš nepasimatome mes vėl Fortnite. Taigi, tęsiu naujojo Freeze Heroes, ar kaip jis vadinasi, Peko gameplayu. Tai šiandien žaisime su Frozen Red Knight'u. Kaip matot, atrodo gan tikrai neblogai. Tikriausiai antras pagal gerumą iš to, mano nuomonė, iš šito Peko. Pirmas, manau, yra Ravenas. Tai jo, noriu pasakyti, kad paspaustumėt laiką. Surinkam kiek įmanoma daugiau laiko kalėdų progą. Paspauskite subscribe'ą, surinkam kiek daugiau subscriberių. Būtų labai smagu. Parašykite komentarus, ką gauti nuo kalėdų senio šiais metais. Parašykite, kuris iš jų skinų jums yra pats mėgstamiausias iš šio peko. Tai jie eina šitas Ravenas, Love Rangers ir Red Knight'as. Parašykite komentarus. Na, kad tai Budro kanalą. Jam trūksta nedaug subscriberių iki 11 tūkstančių, tai padarykime staigmeną. Pasiekėm daugiau jums subscriberių iki naujų metų ir pafollowinkit mane Instagram'e tafuxeris. Atfollowant visus iki 1000 subscriberių ir dar darau kažką konkursą, kiek žinote jau. Trūksta 40 followerių iki išrinkimo. Tai nieko nelaukite, pafollowinkite ir bus išrinkti nugalėtojai. Tai yra starter peko. Ir jo, nieko nelaukia, manau, šokame tiesiog į solo game ar bandome paimti victory royale. Ok, tai matote, lobby atrodo žiauriai nesveikai. Realiai pačiam žaidimo, kaip tam lockery, atrodo gan decent, bet čia atrodo žiauriai nesveikai realiai. Tai šildas užsiuo žiauriai didelis kažkodien, nesuprantu, what fuck. Jo. Įdomu, kaip atrodo iš priekio. Kai neįdomu matyti, bet jo, atrodo žiauriai nesveikai. Tai šį kartą, manau, nusileisiu į Lazylinks. Nežinau, kodėl taip pagalvojau. Ten Marelė net nelabai patinka, bet tikriausiai nebus daug veiksmo. Gausim gal lūto. Pasims tą fucking kartą, tai šitą nesinerždin. Kažkokit, nežinau, ar man taip atrodo tik tai? Ar šitas šildas yra žiauriai didelis? Nežinau, man taip atrodo gal tikriausiai. Nematau, kad čia žmonės įdėstųsi, ali. Ok, leidžiasi, pasims tą shotguną pumpą gražu. Tai biga šildo, reikia kuo daugiau susisaugoti save. Ir aš man atrodo pušinsiu tą žmogų. Kaip čia man atrodo leidos jisai. Ai fo! O juk tu šik. Kažkoks nesveikas. Oh my god, numirkas. Tikrai. Visiam labai pušina, nežinau, gal čia yra daug tų žmonių. Gal nėra, nežinau. Kaičiu, aš jų pasimsiu visą to, žinau, kad taktiką aš šio momentą. Kažkaip pastebėjau, kad tas geriau veikia. Kai žmonės, nežinau. Zona traukiasi, lieko 20 sekundžių, realiai reik palauk, kol susitrauks. Ir čia du čiuveliai matau. Tikiuosi, jie nesitimina, nes atrodo žiaujus išpišius. Aš dabar žiauriai nesaugiai stoviu ir palaukite, man tai nukšas iš nugaros. Aš kažką nuimt galėčiau, kai sezoną bandu įbėgti. Aš nesinai pastatė tos tirsus. Čiuvas čia. Tačiau tai nepataikiau. Čia toks atrodo easy šūvis, eina savo žinok. Žinai, kad tu nieko nematai. Oh my god. Jis savi įsinešė, man atrodo. Ai ne. Oh my god, jis nevykėlis. Fucking nevykėlis. Aš nežinau, ar aš tikrai norėčiau pasikeisti AK, nes esu jau nelabai sekas šaudyti. O pasimsiu geriau quad launcherį, bus gerai labai pušinimui. Arba žinau, kaip plaukit greitai pasiėmam sniperį, žiūrėkit. Ir pabandom, oh my god, sniperis. Ir pabandom, nes bėgo jo, ne? Nu gerai.
esmė. Šiuo mažiau kalbų tiesiog ir... Ei, tuščių zoną, žiūrėkit, žmonės, kokia... Aš net čia jau mirsiu nuo zonos, tai būtų gai dažnau kitai nesu. Oh, turiu džimpedą, turiu džimpedą, nice. Ten kalno kažkas jau kalasi. Ir čia kažkas kalasi prie pat manęs. Kai 9 live vyra. Labai tikiuosi, kuo geresnį skorą paimt. Kilo neturi daug. Žaidimas gan buvo nuobodušis. Kai ten kažkas toliau mačiau yra. Čia man toks jausmas kažkas kepins. Tenai žmogus, ne? Ir čia prie pat manęs žmogus. Čia reikia bandyti parsipušinti. Okei, okay, nice. Čia man buvo žiūrė lokį, kad aš jį naimu taip. Visai man gal tą heavy sniperį. Žinom, tas RPG man ar padėtų. Ir ten čia vėdas buvo tiesi, tai gal pamanysiu nuimti. Čia jau darau klaidą, kad pušinu. Bet ką padarysi? Toks savo gyvenimas. Kai jis užmetė Danzig žinaitą kažkam. Tikriausiai čia kažkas yra. Tai yra no shit, kad yra, bet... Čia jau du žmonės kokie. Čia vėl nemačiau, čia žiūrėtoj. What? Kur ta kulka nuskrido, mes pamatu, žiūrėkit. Oh my god, nuėmėm 199 metrai. Nėra žiūrė daug, bet vis tiek. Labai gražiai atrodo realiai tas šūdis. Kiesu, bandysiu prakempint, kaip man čilo uždavo. To fuck, čia gnai prie pat čiūvos plaukit, aš gal bandysiu pažiūrėti. Ai va, žiūrėkit. Stenam lemba. Aš gal nelys dabar. Ne pati geriausia idėja lyst. Bet paskui bandysiu, gal jį užpušinti, aš jį bandysiu realiai. Pagaliau zoną traukiasi. Tikriausiai kokie liks 3 po zonos. Kaip ten dar daužosi. Labai smagu kažką nušaut. Taip pat ir partint. Keliuko tik 4 jau. Jo, jis dar gyvas plaukim. Tikriausiai jis kažką kitą žiūrės ir aš nušaut turėsiu progą. Bye. Oh my god, aš pramisinau, žiauriai susipanikavau. Ok, jis dabar manęs taukia. Da čia čiūvas kažkoks. Kažką tiesiog grįžtu į savo namuką. Prakempinsiu, pralauksiu. O šitą čiūvėlį, kada aš nuimsiu, nežinau. Mėnes dabar išlystu kažką šaudyti ir aš turėčiau progą realiai nuimti. Žinokit, aš dėjau ant šito žaidimo eina savo. Tokį klaus praėmiau. Būčiau tikrai naėmęs, aš jau jį. Nors aišku, neišlysiu. Nedurnas jis yra. Jo, aš taip sakiau, 3 laivus po zonos. Dar aišku, nes traukiai, bet dabar traukiasi ir... Tikrai man nepatinka labai dabar. Aišku, aš turiu, kaip čia pirmenybę, nes jiems zonos daugiau. O, tu dieve, rimtai. Kiek galima? Žiūrėk. Jei gal jį parpušint bandyti, nežinau. Pasiruošti džimpedą. Viską pabėga lėčiau. Na gal dabar bėgam realiai, nes aš biškį bijau. Šausiu aš tada džimpedą. Kad jis nepanaudotų jo. Kai ten čiuvas ir nori atvesti. Ir ten. Labai nepatinka man šitas dalykas dabar. Blemba, aš taip riskinau, bet jis perbėga. Aš negaliu nei vieno jį šaut, nes jie būtų mane... Aš vieną šaudysiu, kitas mane gali užpušinti, tas labai negerai. Bet aš turiu zoną, galima sakyti. Tai va, tas yra mano privalumas. Aš jau bandu pykint, mano mane ersinti, kad aš išlyšiau. Aš nepasiduosiu. Mano zona, aš ir esu zonai. A, jis irgi zonai.
Jeigu aš rasiu kokį keistą fightiną. Nežinau. Man reikės linkiau bėgti. Mes liekom vien prieš vieną. Bet noriu vieną pasimti, realiai nežinau ką daryti. Aš ką pasiruošiau džimpėt, nežgersiu realiai kreis slurpą. Tai kas mane pakirsta, aš biškį atsistatysiu realiai HP. Jeigu aš dėdusiu džimpėdą, bandau pro jį praskris greitai. O ne, neapsimokėjau, žinau kaip padyti. Biškį zoną nesusigaudžiu, bet nesmė. Okei, jis mane naims. Eik tu šik. Eina savo prasileisti, tai žinok, nebėra HP. Eik tu šik, antra vieta, nu aš nekenčiu šito žaidimo, žinokit, eina savo. Okei, ja, žinokit, atsipašau, kad nepavėjo Belvino paimt, bet ačiū, kad žiūrėjot. Paspauskite laiko. Ir linksmųjų švenčių, laukite kito skino gameplay'os. Raveno skino gameplay'os bus prisektas dešinėje viršuje ir parašyme bus, kam įdomu pasižiūrėkit ir pasimatysime kitą kartą. Ate.